pradėsim? Ar laukiam dar? Šiaip lygiai, pats laikas. Pradėsim punktualiai, gerai? Labą dieną visiems susirinkusiems. Ačiū, kad taip gausiai atėjote. Ir kaip jau turbūt žinote iš programos, mes turėsime šį čia tokią nedidelę diskusiją pavadintą Kova su vėjo malūnais. Literatūra, filosofija, istorija ir draugystė. Dedikuota mūsų visų geram bičiuliui, pažįstamam žmogui, kurio labai trūksta ir tuoj apie tai pakalbėsim, Leonidui Donskiui. Kaip matot, kompanija visiškai vyriška. Dievas mato, aš tai Jolanta Donskienė sėdė, aš ją kviečiau į sceną, jinai atsisakė. Tai aš bent jau bandžiau, kad būtų lyčių lygybė kažkokia išlaikyta. Bet paskui mes nutarėm, kadangi biblioteka Simonaitytės, tai kaip ir viskas gerai. Gerai, pristatau šios dienos diskusijos dalyvius. Alvydas Nikžentaitis, istorikas, Lietuvos istorijos instituto direktorius. Gintautas Mažeikis, filosofas, Vytauto didžiojo universiteto profesorius. Arūnas Gelūnas, Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus direktorius, filosofas. Ir dar neakivaizdžiai su mumis siužetų pavidalu bus dar vienas žmogus, kuris negalėjo atvykti, kurį mes taip pat kvietėme. Tai bus Sergejus Kanovičius, kažkada su Leonidu Briuselyje, jie geri bičiuliai buvo, jie įkūrė tokią Lietuvos poilsio partiją. Ir mes pažiūrėsime porą siužetų iš tos partijos, taip sakant, posėdžių medžiagos. Tikėkime, kad ta medžiaga jūs pralinksmins ir bus... Na, labai tikiuosi, bus geras atsiminimas Leonidui, kaip žmogui, kuris iš tikrųjų pirmiausia turėjo puikų humoro jausmą. Ir mano pirmasis klausimas ir yra apie tai, ką aš jau suspėjau čia paminėti. Bičiuliai, pirmąjį mūsų ratą norėčiau pasiūlyti pradėti nuo labai paprasto klausimo, į kurį turbūt nėra taip paprasta atsakyti. Kodėl man trūksta Leonido? Kas iš jūsų galėtų pradėti? Kodėl man trūksta Leonido? Toks klausimas jums visiems. Prašau, kas pirmas? Gintautas kaip mokinys Gedimino, tai gal mokiniam duodam žodį? Duodam. Neveikia? Aš tau duosiu. Veikia, tai laiku reikia man paspausti tą. Ne, viskas čia veikia. Mokinys turėjo būti išmokytas naudotis mikrofonu. Na, aš, įsivaizduoju, kad veikia. Na taip, aš su Leonidu ten nuo kokio 1990 metų bendradarbiavau. Ir turint omeny, kad jis buvo vienas iš mano disertacijos oponentų ir diskutavome Renesansas ir visos kitos idėjos ir Miguelis de Cervantesas, ilgainiui ir Šekspyras ir Santara Šviesa ir įvairūs formalūs ir kiti neformalūs susitikimai. Tačiau buvo dar viena tam tikra atsakinga, sakyčiau, aplinka, kur tekdavo Vilniuje ir Kaune, ypač Kaune Vytauto didžiojo universitete, susitikti ir aptarti tet-a-tet įvykius. Tai šitie tet-a-tet aptarimai yra, žinot, visada yra pakankamai brangus dalykas. Šiandien mes gerbėme daugiausia tokius viešus pasisakymus. Yra taip pat ir dalykai, kurias mes mėgstame mūsų privačius šeimos, bet yra dar bičiulių susitikimai, kada bičiuliai atsisėda ir aptaria kažkokį tai svarbų dalyką gyvenime, kada tau reikia pasitarti, tai nėra skirta nei viešumai ir tai yra namų reikalas. Tai yra dalykai, kuriuos mes svarstame egzistenciškai. Kad aš tai reikia padaryti tam tikrą sprendimą egzistencinį. Yra konfliktas, ar ne, yra revoliucija, yra kažkokia tai drama, yra priešai draugai. Ir šitas apsisprendimas turi būti padarytas prieš tai, kai visi išgirs. Nes kai išgirs, jau kelio atgal nebebūna. Reikia anksčiau. Ir tada tau reikia žmogus, su kuriuo galėtum pasitarti.
Ir tas pasitarimas mūsų su Leonidu visada būdavo pranešimas toks, einam iš alaus išgerti konfidencialiai. Konfidencialiai tai buvo, man kas labai patiko, iš ties tą dalyką aš išmokau iš Leonido, aišku ir iš kitur jau buvo atkeliavę, bet su Leonidu tai ypatingai. Tai reiškia, kad tikrai niekada tai niekur neišskris. Tai yra labai tvirta. Vadinasi, niekada nenutikės. Gali sakyti, ką nori tada. Ir šnekėti, ką tau reikia. Ir tą dalyką tada tu apsisprendi kartu su juo. Arba jo pagalba pats vienas apsisprendi. Ir tada tas sprendimas priimas. Tai jis vadino pasitikėjimu ir bičiulystę. Tai šitas dalykas to, ko man dabar trūksta. Dabar dažniau vienam reikia tartis. Jeigu čia Alvydas liepia mokiniams kalbėti, tai aš irgi prie tokių save priskiriu. Jis man dailės akademijoje dėstė irgi porą filosofijos kursų. Dar turbūt buvau iš tų studentų kokiais 92-ais, kurie rinko parašus, kad jį gražintų, kai ten vienu metu jo kurso neliko kažkaip. Tai mes labai jo norėjom kaip dėstytojo. O po to mes tapom bičiuliais. Jis vienu metu net vadovavo mano disertacijai, buvo disertacijos vadovas, jeigu kalbant apie oponentus, ne oponentus. Ir taip trumpai sakant, man jo trūksta irgi dvejopai, kaip Gintautai pat sakėjai, ir viešajam gyvenime, kad tai žmogus, kuris nepriklausė kažkokiai klikai, jisai gynė laisvę. Jisai gynė laisvę, gynė žmogaus teisę turėti savo nuomonę ir nepriklausyti tokiam siaurai akademiniai ar kažkokiai profesiniai ar politiniai mafijai. Jisai labai sugebėdavo atverti tokios laisvės galimybės ar savo tekstuose, ar viešuose pasisakymuose. Ir tas, tai, kad jis pavadino savo laidą, pagal kurią daugiausiai prisimenamas, yra be pykčio. Tai yra labai simptomiška ir iš tikrųjų kalbėjimas be pykčio plačiai intelektualiai su plačiu referencijų lauku atveriant tas laisvės galimybės, tai yra labai leonidiška ir šiandien aš tokios figūros nematau. Tai, na, gal ji pakeliu jau yra, bet vat šia prasme tikrai labai trūksta to tipiškai leonidiško laisvės gynimo. O antras, tai aišku, privatus ilgėjimasis, labai didelis smūgis buvo, emocinis, kaip tik turėjom dalyvauti UNESCO vienoj konferencijoj, laukiam kaip bičiulio atvykstančio ir tas išsiskyrimas įvyko staigiai būtent tokio pabendravimo fundamentalaus ir profesinio ir asmeninio išvakarėse, galima sakyti. Tai, dėl alaus aš nebūčiau tikras, bet vyno tai mes tikrai su Leonidu esam gėrę ne taip mažai. Ir tada visada išlyzdavo juokavimas, citatos, įvairūs anekdotai, juokai, muzikinių klipų žiūrėjimas, knygų citavimas ir taip toliau. Tai visų šitų dalykų labai labai sunku susigražinti ir jis buvo savo erudiciją universalumu tiesiog neįveikiamas ir dabar aš įsivaizduoju, kad aš vaikščiočiau po savo vadovaujamą muziejų su Leonidu, jis atvertų man tos kūrinius visai kitaip ir jau tikrai būtume surengę keletą diskusijų apie dailės istoriją. Nes, pavyzdžiui, Jonušo Radvilas, kurio rūmus ketiname atstatyti, rūmų dailininkas buvo olandas, o Leonidas buvo Olandijos fanas. Tai tas Abrahamas van Westerveltas, kuris tapė Jonušo Radvilos žygdarbius, neabejotinai būtų buvęs Leonido interpretuotas taip, kad būtų atvėręs kažkokias naujas teritorijas pokalbiams, tekstams, konferencijoms. Tai viso to beprotiškai trūksta ir be jokios pozos ir maivimosi tiesiog. Dabar tas diskusijas teks daryti be Leonido. Man priekaištauja, kad donskiškiai pokalbiai neatgimsta, bet jie tikrai atgims. Jau labai nedaug liko laukti. Kalbėjau mokiniai, o aš dabar kalbėsiu kaip kolega. Ir galiu pasakyti, kad mes su Leonidu pažįstami buvom senai, bet draugais tapom Klaipėdoje. Ir aš labai netgi gerai atsimenu tą vietą. Jolanta, jūs irgi atsimenat, jūs irgi tada dalyvavot čia, jį yra visai netoli nuo čia, Malūnininkų gatvėje.
Ir šiaip iš karto noriu pasakyti, kad abu mokiniai buvo teisūs, Leonidas mėgo ir vyną, ir alų. Ir kaip ir dabar atsimenu, tai per pirmas mūsų toks pasisėdėjimas, kuris prasidėjo ankstyvą vakarą, o baigėsi kažkur paryčiais. Man atrodo, kad ten buvo berods mes 4 butelius vyno išgėrėm, iš ten kažkokia ten buvo dar tuo metu. Tuo metu dar buvo kažkokia ten dolerinė, nedolerinė parduotuvė. Žinau, kad mes ten visą laiką lakstėm ir šitiem pokalbėm mūsų. Iš tikrųjų nebuvo kaip ir galo ir visa, kaip ir dažnai. Ir čia man tik tai truputį gaila, kad Leonidas gyveno su Jolanta, nes Jolanta mus visus išvaikydavo po lovas ir sakydavo, kiek jūs galite čia plepėti, vieną kartą eikit miegot. O šiaip, būdami kolegos ir būdami šiaip draugai, mes buvom kartu pakankamai skirtingi, nes čia kalbėjo 2 žmonės, kurie artimi kurios su Leonidu dar siejo ir filosofiją. Tai mus siejo žymiai bendresni dalykai. Ir pirma tokia, sakykime, bendra svajonė, kuri mus tikrai labai jungė, tai buvo Klaipėdos universitetas. Ir šiaip jau niekam nėra paslaptis, kad Leonidas ne savo valia galų paskutiniai savo gyvenimo metais jau nebesijautė esas tikras klaipėdietis, bet tuo metu, kai mes susipažinom, jis be Klaipėdos, be iš tikrųjų klestinčio Klaipėdos universiteto, prie kurio jis gali kūrimo prisidėti ir labai stipriai prisidėjo, jis neįsivaizdavo savo kitą gyvenimą. Kita, aišku, tema buvo šita žydiškumas, žydų tema ir apie šitos dalykus galima pasakyti, kad jis atrasdavo, sakykime, netgi ir kitų tautų tam tikrus privalumus prieš lietuvius, nes niekados neužmiršiu, kaip Leonidas tapo mums važiuojant per Kaliningrado sritį į Olštiną kontrabandininkų. Nes Kaliningrade jam įpiršo ten, kad jis pervežtų degtinės, cigarečių. Moteriškė pasižiūrėjusi į jį ir sakė, va, iš tavo veido aš matau, kad tu esi geras žmogus. Ir rodinama pirštų į mane, vas nepalyginsi tave su juo. Ir tada Leonidas sakė, žiūrėk, klausyk, pirmas žmogus, žinai, pasako, kad žydas yra geras žmogus, o tu kas esi. Ir aišku, tai buvo dar ta savotiška tokia iliustracija, kaip Leonidas mokėdavo juokauti iš tų jam tikrai labus svarbių temų. Ir kitas dalykas, kuris mus siejo, tai siejo tie bendresni dalykai, tai liberalizmo supratimas, tai jokių būdų liberalizmas Leonidui nebuvo šiaip individuo iškeilimas prieš visuomenę, bet visų pirma laisva raiška. Ir tai buvo pats svarbiausias dalykas. Ir aišku, mūsų visų bendruomenė, kurioje mes gyvenam, humanitarų bendruomenė, filosofų bendruomenė, istorikų bendruomenė. Ir šitiem dalykam Leonidas nebuvo iki pat paskutinių savo gyvenimo minučių abejingas. Ir, nu ką pasakysi, trūksta bendražygio, su kurio visą laiką būdavo malonu leisti laiką ir su kuriuo niekados nežinojai, kuo tas pasibuvimas pasibaigs. Jis buvo nenuspėjamas. Štai nuskambėjo, tiesą sakant, uvertiūra savotiška tų temų, kurias mes šiandien paliesime. Ir gal dabar kaip tik ir pats laikas būtų pasižiūrėti labai mažą siužetą, kurį aš trumpai pristatysiu. Tai dar kartą grįžtu, kad toks neakivaizdinis mūsų diskusijos dalyvis yra poetas, vertėjas, eseistas Sergejus Kanovičius, Leonido draugas. Ir štai Briuselyje jie buvo įkūrę tokią humoristinę Lietuvos poilsio
partiją ir Sergejus buvo tos partijos briuseliškių skyriaus pirmininkas, o Leonidas buvo briuseliškių skyriaus pirmininko pavaduotojas, jeigu aš teisingai žinau. Ir jie karts nuo karto tokius štai video siužetus kurdavo apie lietuviškas aktualijas. Čia bus paminėtas žurnalistų ir STT skandalas, tai aš tik labai trumpai priminsiu, nes garantuotai mes pamiršom jau tos skandalus, kurie buvo šį pavasarį, tiesa? Ką jau kalbėti apie 2013 metus. Ten problema buvo, kad STT pareikalavo žurnalistus iš esmės išduoti šaltinius, iš kur jie gavo slaptą STT pažymą, kurioje buvo informacija apie rengiamą ataką tam tikrą prieš tuometinę Lietuvos prezidentę. Taigi STT pareikalavo iš žurnalistų išduoti šaltinius. Tokia buvo skandalo esmė. Kalbas jie žino ne apie tai, įtempkite ausis, garso kokybė gal nebus visai gera, bet pirmą kartą Leonidas dabar nuskambės šioje salėje. Prašau. Tai Lietuvos poilsio partijos LPPB nuomonė apie žurnalistų ir STT skandalą. Prašom pavaduotojų. Mano manimu, visa problema slypi tame, kad jeigu labai daug dirbi, tai domisi STT. Jeigu lisiesi, sukeli tam tikrą STT tapatybės krizę. Jeigu daug žmonių dirba vienu metu, vadinasi, jie bendradarbiauja su kažkuo. Kas gali paneigti, kad bendradarbiauja būtent su STT? Jeigu jie ilsisi ir nieko nedaro, STT neturi jokio pagrindo manyti, kad jie bendradarbiauja su juo. Vadinasi, tiesiog reikia nieko nedaryti. Kol to neįsisąmonins broliai žurnalistai, jie visi bus įtarti, kad bendradarbiauja su STT. Ką Lietuvos poilsio partija turėtų daryti su STT nedirbančių žurnalistų sąrašų. Ar skelbtinas, ar ne? Sveikinti, kad jie nedirba, kad nebendradarbiauja ir skatinti, kad jie visą savo požiūrį taikytų ir visų kitų tarnybų atžvilgių, kad jie nedirbtų ir nebendradarbiautų. Nes tik nedirbantys žurnalistai nedaro klaidų. Be jokios abejonės. Ačiū, pavaduotojai. Kas nedirba, tas niekada nesuklysta. Ačiū. Dirba, tas niekada nesuklysta. Aš, jeigu reikėtų Leonidą pristatyti, tai iš tikrųjų būtų labai daug veiklų. Gali pasakyti filosofas ir tarsi visiems aišku, bet man beveik būtų sakyti Leonidas Donskis. Čia kaip tai, kas vadina mano, baisų žodį pasakysiu, prekės ženklas, taip? Bet iš tikrųjų, užtenka vardų ir pavardės, bet jeigu pradėti aiškintis, tai labai daug veiklų, labai daug sričių, nuo politikos iki televizijos, iki tiesiai žurnalistinės veiklos, ar ne? Pabandykime tas veiklas su jumis aptarti, sugrįžti prie jų ir paminėti, ką mes galime įžiūrėti juose, ką mes savo tenai gavome, kiekvienas iš mūsų. Kas norėtų pradėti? Štai čia buvo paminėta. Prašau. Taip, jau nekartą teko šią temą kalbėti, aišku, reikia teisingai apibūdinai labai daug plotmių ir imtis vienam žmogui apibūdinti tas plotmes yra beprasmiška, nes mūsų gyvenimai ir interesai nesutampa, o susikerta. Tai šiandien tai ten susikerta. Ir šiandien aš važiuodamas ir galvojau, kas, pavyzdžiui, su kokia šiandien mes problema Lietuvoje susidurėme, apie ką Leonidas tai yra rašęs ir galvojęs ir ko beveik nebeliko, ar ne, kartu jam pasitraukus. Tai viena iš tokių temų buvo tai, ką jis vadindavo, yra idėjos ir moralinės laikysenos. Idėjos ir moralinės laikysenos, tai ir Leonido, ir Kavolio tema. Ir štai kuo ji yra įdomi, kad jūs suprastumėte, dažniau šiandien diskutuojama yra racionalumo idealai ir normos. Racionalumo idealai ir normos tai reiškia tai, kad mes apibrėžėme idealią mūsų laikyseną, nesvarbu, biurokrato, intelektualo, filosofo ar ten rašytojo, ir manome, kad štai jo elgesys yra racionalus, priežastys ir pasekmės yra tinkamai suprantamos ir atlyginimai gerai paskirti, ir mes iš principo tos normos ir visokius normas suprantamas kaip įvairūs indeksai, tai yra laimės, džiaugsmo, laisvės tenais ir visokie kitokie dalykai. Mes juos apsprendžiame, tai ką ir Leonidas ir Kavolis kalbėjo, tai toks kalbėjimas, kuris priklauso modernybės ryčiai. Tai kaip aš dabar kalbu, racionalumo
idealai, mūsų racionalus elgesys, mes priklausome modernybės ryčiai. Tai visa tai, ką pasakiau, nėra moralinė laikysena idealo atžvilgiu. Vadinasi, ta normalia būsena, kurią jūs dabar supratote, tai ne tai, apie ką noriu kalbėti. Nes moralinė laikysena yra truputį kitas dalykas. Moralinė laikysena idėjų atžvilgiu – tai tokia drąsa, kai turi kažkokią idėją ir net jei tave laiko bepročiu, nes tu netitinki racionalumo idealų, tu savo moralinę laikyseną puoselėjai ir saugai. Tai reiškia, kad jį jo tyrinėjimuose domino tokie atvejai, kurie atrodo mums būtų nebeįdomus arba nepriimtini. Ir viena iš temų, kurią jis nagrinėjo, buvo konservatizmo ir kontrrevoliucijos, pavadinčiau, tema. Daugelis tokių, kaip aš, pavyzdžiui, yra užsidegę revoliucionieriai, bet nenagrinėja kontrrevoliucijų. Ir aš galvoju, ko dabar trūksta, tai tikras kontrrevoliucionierius, klasikinis veikėjas yra Lukašenka. Nes jis 1994 metais, nežinia kokių dešiniųjų ir tenais keistų prosovietinių idėjų vedinas daro ir sustabdo demokratinius procesus Baltarusijoje, tai tam, kad pamatytum jo šitą veiklą ir jo prasme, turi apskritai pasižiūrėti, kaip veikia šitas konservatyvusis ir kartu kontrrevoliucinis mechanizmas ir apskritai kokios jo yra funkcijos. Dažniausia mūsuose net bijome apie tai šnekėti, nes šitie idealai tų žmonių nepakliūna į mūsų racionalumo idealų plotmę. O tai, ką mes vadiname neracionaliu dalyku, tą mes iš karto pasmerkėme ir manome, kad tie dalykai nepriimtini. Tačiau žmonių pasaulyje, kurie nešiojasi labai keistas idėjas ir kurie puoselėja savo moralinės laikysenas šitų idėjų atžvilgių, yra labai daug. Neretai šitų idėjų vedini, jie kuria neapykantą aplink save. Ji gali būti pati įvairiausia neapykanta. Ir šita neapykanta kyla ne tik iš lietuviškų nacionalistinių ar rusiškų nacionalistinių sluoksnių, iš visų sluoksnių, skaitant ir žydų sluoksnių. Tai prasme, kad ji gali kilti iš visur ir ji yra nevienareikšmiška. Tai yra tam tai toks keistas, sakyčiau, tokia keista tyrinėjimų plotmė, kur, pavyzdžiui, pasirodo tokie herojai, kurių be Leonido mažai kas Lietuvoje aptarinėjo, kaip Josefas Demestras, kuris prakeikė Prancūzų didžiąją revoliuciją, o pats yra apsišaukėlis ir atvažiuoja į Rusiją ir prisitrina prie imperatorių, štai dar viena tema Kristinai Sabaliauskaitei, ir prisitrinęs prie konservatorių, meluoja jiems apie didžiąją prancūzų revoliuciją, skatina puoselėti konservatyves vertybės, aiškina, kad nieko geriau už tradiciją nėra ir rūmai džiaugiasi juo, net neįtardami, kad tai šneka jiems didysis apsišaukėlis ir sukčius. Tai šitoje vietoje kokiu kontrabandiniu būdu pasirodo štai šitos konservatyvios idėjos domina Leonidą, bet įdomu, kad jeigu pažiūrėti, ar tai jį tik vieną domina, ne. Europoje ta tema gana daug žmonių domisi ir labai panašių laikotarpių savo Paryžiaus kapinės romaną rašo Umberto Eco, kur taip pat pasirodo ir Dreyfuso byla, kur taip pat pasirodo ir Siono išminčių protokolai ir visas tas pavadinčių toks ultradešnysis kontrrevoliucinis konservatyvus išklamštas, bet kažkas tai gali raustis pasirodo šitoje aplinkoje ir tada tavos dalykus nagrinėt, staiga mes pamatome ir pradedame galvoti, rimtai galvoti, empatiškai įsitraukdami, galvoti apie tos žmonės, kurie turi keistas utopijas. Pavyzdžiui, tas žmogus, kuris puoselėja idėją, ar ne, ir puoselėja savo moralinę laikyseną, jis gali siekti šitos utopijos įgyvendinimo. Mes savo racionalumo plotmėje, modernistinėje aplinkoje, nei šito pogrindžio žmogus, nei šito postmodernaus žmogus nesuprasime.
Ir Leonidas tą svarsto. O gintotai, o kur matė tavo požiūriu Leonidas save šitoj skalėje? Na, sakykime taip, tarp revoliucijos ir kontrrevoliucijos. Jis mane matydavo paprastai kaip tokį anarcho laužytoją. Žodžiu, tai kaip subjektą, kuris nenori tupėti Rusiją ir iš savo Rusio nuolat kiša snapą į modernybę. O save, kaip jisai matė? Kaip ta, kuris turbūt iš modernybės žvalgosi nuosekliai į laikas, nuo laiko į kišanosi į Rusiją ir taip pat į postmodernybę. Kas norėtų prisijungti? Aš norėčiau apie Leonidą kaip tokį vaikščiotoje tarp skirtingų disciplinų pakalbėta. Jis jam buvo ypatingai būdinga. Jisai startavo turbūt su aistra būti atlikėjas, būti teatro žmogus, būti dainininkas. Kas neprisimena jo fortepionų nuostabaus skambinimo, kas neprisimena jo gitara puikaus skambinimo, dainavimo, turėjo puikų balsą. Ir va tas buvimas tarp kultūros, kurią žinojo ne iš vadovėlių, ne iš tekstų, negrinai kaip žiūrovas, bet leido per save. Ta prasme, jis praktikavo ją, praktikavo muziką ir prisimenu paskaitose dar jo ir paskaitų struktūra, kaip buvo kaip simfonijos, kaip muzikiniai kūriniai, kai kurie sukomponuoti. Jisai tas paralelės tarp muzikos ir teorijos dažnai piešia. Įdomu tai, kad čia, kai mus kvietė atvykti į šitą konferenciją, tarsi buvo priskirtos kiekvienam tokios disciplininės ribos. Ne? Tai partijos, instrumentų partijos. Taip, instrumentų partijos ir man teko literatūros. Bet nesakė, ką grot. Tai galima ir pagrot, nes tikrai Leonidui buvo labai būdinga tai, kad kaip kažkas sakė, dabar neprisimenu iš rašytojų, jeigu skaitysi tas pačias knygas, kurias kiti skaito, tai galvosi tas pačias mintis, kurias kiti galvoja. Tai Leonidas skaitė Šekspyrą, Cervantesą ir Bleiką tuo metu, kai turbūt niekas jų neskaitė. Arba skaitė kokiose universitetinėse katedrose tik tai siauri tokie profesiniai rateliai. Ir tie jo perskaitimai virsdavo įdomiausiais idėjų istorijos tekstais. Jisai iš dramų, iš klasikinių literatūros tekstų kūrė teorijas, atrasdavo labai įdomias žmogiškų aistrų, žmogiškų santykių, įvairių psichosocialinių situacijų modelius ir juos aprašydavo. Tai tas dar jam buvo būdinga. Na, aš irgi nerasčiau atitikmens, kas elgiasi panašiai bent artimoje aplinkoje. Ir be abejo, Šliogeris galbūt buvo vienas iš tų pirmųjų, kurie rėmėsi. Šliogeris galbūt buvo, aš turiu minį. Bet ne tokiu mastu. Šliogeris vis tiek su amžinaja filosofija siejosi žymiai glaudžiau. Ir filosofams gal buvo tas būdinga, kad filosofai komentuodavo kitų filosofų tekstus, reiškia. Ir kaip Arūnas Sverdiolas juokavo, iš vienų indelių perpildavo į kitus ir komponuodavo savo tekstus iš citatų. Tai Leonidas tikrai neapsiribojo filosofinė ir socialinė teorija, jisai iš literatūros labai daug sėmės. Ir čia turbūt jo mokytojas Kavolis buvo viena iš tų atveriančių asmenybių, kuris sakė, kad iš literatūros tekstų taip pat gali pasisemti labai daug žinių apie visuomenės veiklą, apie žmogaus mąstymą, pagaliau apie tą pačią idėjų istoriją. Kažkas ir sakė apie Leonidą kultūros filosofas pirmiausia. Taip, bet tu gali būti kultūros filosofas cituodamas kitų kultūros filosofų tekstus, pavyzdžiui, Giambattista Vico, vienas iš mėgiamų Leonido autorių italų. Tai tu gali tiesiog užsiciklinti ties Vico, ties Špengleriu, ties Šalkauskiu ir polemizuoti su jais. Bet jisai citavo ir Šekspyrą, jis citavo ir Cervantesą, jis citavo Bleiką, Zemeteną, Barausą. Po to taip įdomiai išėjo, kad aš skaičiau Icchaką Bashevį Singerį, studijuodamas Japonijoje ir kažkaip išėjo kalba, kad Leonidas jo nebuvo dar atradęs. Ir jis, kai jį atrado, tai mes valandom šnekėdavomės apie šitą autorių ir keletoj tekstų jis analizavo ir Singerio kūrybą. Alvydai? Iš tikrųjų, apie Leonidą iš tikrųjų reikia kalbėti kaip apie plataus
tokio spektro kultūros istoriką. Ir, sakykime, per tą idėjų istoriją iš tikrųjų Leonidas ir buvo šiaip jau pakankamai artimas istorikų cechui. Ir šiaip mūsų literatūra, kurią mes skaitydavom, tai buvo pakankamai skirtinga, bet idėjų istorija, domėjimasis būtent nacionalizmo raida, iš tikrųjų mums leido padaryti tokių keletą eksperimentų, kai kurių aš iki šiol neužmiršiu. Tai kai mes, sakykime, Klaipėdos universitete tokia ir pokalbių forma, ir kai kada ir tokių monologų forma, dviese skaitėm kursą įvairių humanitarinių sričių studentams apie įvairius stereotipus. Ir tai buvo kalbėjimas iš visiškai skirtingų perspektyvų, bet kiek aš dar man tenka susidurt su buvusiais studentais, tai ko gero šitas kursas kažkaip dar jis yra gyvas kai kurių dalyvavusių studentų atminty. Tai buvo toks savotiškas bendravimas su Leonidu, kalbėjimas apie tas tokias bendras temas, tai buvo savotiškas ir mano tokio horizonto plėtimas. Bet kartu iš to, kad tu kažką darai kartu, visą laiką kiekviena pusė gauna savo naudos. Ir turbūt, mes vis tiek, kai kalbam apie Leonidą, tai visų pirma pabrėžiam, kad jis buvo filosofas, bet kažkaip gal niekam nekrito į akis, neprasprūdo tokia vienas smulki detalė, kad habilitacijos procedūrą ir profesoriaus gavimą jis tiesiog tą visus tuos dalykus atliko pas istorikus. Nes istorikai buvo jam tokia kaip ir draugiškesnė aplinka, bet kartu istorikų bendruomenė nereikėjo įtikinėti, kad Leonidas yra mums svetimas, nors jo instrumentarijus buvo visiškai kitoks. Tai šiuo atveju, kai mes kalbam apie Leonidą kaip kultūros tyrinėtoją, tai mes turim suprast, kad šitas terminas jis nėra toks gerai apibūdinantis Leonido veiklą. Tai buvo žmogus, kuris laužė siauras disciplinas ir dėl to čia nėra joks istorikų nuopelnas, o visų pirma Leonido nuopelnas, kad istorikų kompanijoje jis buvo visiškai toks savas. Ir pavyzdžiui, tokio grakščiai žmogaus humanitaro, kuris grakščiai pereitų iš vienos į kitą discipliną, kad jis jaustųsi įvairiose, tegul ir giminingose disciplinuose, bet kaip savo namuose, tokių žmonių mums trūksta, bet čia ko gero būtent šitas Leonido gebėjimas ir iš tikrųjų jį padarė išskirtinių reiškinių mūsų visoji kultūroje. Ir man tikrai visiškai nenuostabu, kad šiandien susirinko tiek žmonių, nes tikrai apie Leonidas to nusipelnė. Aš noriu porą žodžių pridėti prie to, ką čia buvo pasakyta apie Leonidą, kuriai jis gistričiai galėtų priklausyti, iš ties jam pačiam matyt retai, kažin ar jam labai dažnai iškildavo vidinis konfliktas, čia Jolanta turbūt galėtų labiau tik pakomentuoti tą, ar buvo vidiniai konfliktai, taip nesimatė. Aš pats jaučiuosi, pavyzdžiui, migruodamas tarp įvairių tyrinėjimo sričių, kuo toliau, tuo labiau laisvas, bet neišvengiamai šitaip judėdamas susiduri su pavadinkime tai, formaliojo švietimo konfliktais, nes Lietuvoje formalus švietimas yra suskaidytas į visokias kryptis ir sritis, kiekviena kryptis ir sritis turi savo nacionalizmą, humanitariniai, filosofai, filologai,
žodžiu, taip, istorikai, tai ten tik pabandyk įlysti, yra tam tikri medaliai, kuriuos tenais turi surinkti tik tam, kad koptum šitoje slaptoje srityje. Ir jo labiau migravimas tarp formalus išvietimas universitetas, pažiūrėjau, arba kolegija, ir muziejus, kuris nepriklauso universitetui, arba jo labiau galerija, arba labiau teatras, ar dar undergroundinis teatras. Ar ne, tai šitas migravimas dažniausiai yra nesuprantamas ir nepriimamas. Ir noriu pasakyti, kad tokiu atveju susidurėme su tokia aplinka traumuoja. Ir žmogus, kuris paklūsta šitai tokiam frakcijus paskirstimui, struktūrų ir frakcijų paskirstimui, jis yra traumuojamas. Leonidas buvo vienas iš tų integralių asmenybių, kuri padėdavo savo studentams, savo aplinkos žmonėms ištrūkti ar bandyti ištrūkti šitos tokios traumuojančios, formuojančios struktūrų aplinkos. Ir įgalinti, paskatinti, drąsiai judėti iš vienos katedros, pažiūrėjau, į kitą, iš vieno tyrinėjimo į antrą, jeigu tau reikia, tu darai istorinį tyrimą, o jeigu tą istorinį tyrimą nori integruoti tam tikrą politinį aspektą, integruok politinį aspektą. Jeigu reikia filosofinį, integruok filosofinį. Jo ten žmonės, kuriais jis sekė Aleksandras Štromas, na gerai, galime jį priskirti politikos mokslams, bet jis iš jo mokosi Leonidas ir literatūros. Kavolį galima dažniausiai priskiria sociologijai, bet mes iš jo mokomės iš Kavolio ir filosofijos ir semiotikos. Greimą galima priskirti semiotikai, bet daugelis iš jo mokosi ir fenomenologijos elementų, ir hermeneutikos elementų, jo estetikos. Tai šitie tokie judėjimai yra svarbus ir įdomu tai, kad didieji tyrėjai dažniausiai taip ir migruoja. Kodėl tokie žmonės kaip Leonidas yra reikalingi? Jie ir susiję, pavyzdžiui, galeriją, muziejų ir universitetą, bet susiję ne taip, kad į ekskursiją ateini, bet kad mes kartu dirbame, ar ne? Ir kad studentas vietoj to, jeigu jam nepatinka toje būti paskaito universitete, jis sėdi ir medituoja muziejuje prie paveikslo. Ir tai yra naudingiau galbūt. Ir tam, kad tu galėtum šitaip elgtis, tu turi įveikti labai daug struktūrų. O struktūros pyksta, šiaušiasi, būna nepatenkintos. Ir sugebėti išlaikyti šitos spyglius nėra visada lengva, bet, sakyčiau, tai reikia sveikinti. Universitetai netgi yra linkę tokius kaip Leonidas, kurie atrodytų turėtų atnešti labai daug garbės ir šlovės, išstumti lauk ir nebendradarbiauti su jais. Net todėl, kad jie pažeidžia bendrąją tvarką. Ta uždara tvarka, kuri nenori bendradarbiauti nei tarp katedrų, nei tarp fakultetų, nei su taip vadinami neformaliojo švietimo sritimi, muziejais, galerijom, kultūros sritimi ar atskirais menininkais ir panaikina šitą gyvenimo integralumą. Todėl ir reikia prieš šį iš principo, prieš tokį sustingusį struktūriškumą ir frakciškumą sukilti. Ir jis buvo sukilėlis šia prasme, bent jau mano akimis. Bet Leonidą gelbėdavo tai universitete, kad jis atnešdavo tų taškų, vadinamą. Ne visada. Ne, žiūrėkit, iš tikrųjų mes šiuo atveju kalbam apie Leonidą ne tik kaip apie iš tikrųjų kultūros tyrėją, kuris paliko gilų pėdsaką, bet ir mes visų pirma, kaip draugai buvę, kalbam apie jį ir kaip į žmogų. Ir šiuo atveju nereikėtų Leonido vaizduoti kaip superherojaus, kuris šiaip jau pakeldavo visas šitas problemas, apie kurias jūs užsiminėt. Ir aš esu giliai įsitikinęs ir manau, kad Jolanta šitos dalykus tikrai patvirtins, kad šita tas laikotarpis emigracijos kažkiek keletą metų trūkęs, jis buvo ir susijęs grinai su tuo, kad sistema jį atstūmė. Jis pasirodė, nes kas šitoje sistemoje mūsų yra labai blogai, būt per daug jaunų ir būt kartu per daug protingų. Ir šiaip Leonidas tą savo kailių pajauti. Ir mes neturim matyti, kad Leonidas įveikdavo
visai be pėdsakų savo tuos visus, sakykime, sunkumus. Ir iš tikrųjų ir tą emigracijos laikotarpį mes labai daug bendravom tarpusavį ir, nu, nežinau, gal aš čia prisiskirsiu kaip vienam iš trijų žmonių, kurie Leonidą galų galiai įkalbėjo vėlgi sugrįžti į Lietuvą, nes kiti tie du žmonės, gal, bet kadangi Leonidas turėjo daug draugų, tai aš tikrai manau, kad buvo ir daugiau, bet tik tai tie, kad žinau, kad tie kiti du žmonės, tai buvo Irena Veisaitė, žinoma, teatrologija, ir nu, tai ne vien teatrologija, tai yra žymiai daugiau, ir kitas istorikas VDU universiteto profesorius Egidijus Aleksandravičius. Nes mes matėm, kad mūsų buvo didelis egoizmas iš vienos pusės. Mes matėm, kad Leonido mums trūksta, bet iš kitos pusės mes matėm, kad Leonidas gali duoti daugiau Lietuvos visuomeniai, būdamas Lietuvoj, negu kad būdamas užsienį. Ir tarp kitko, Leonidas iki paskutinės minutės galvojo, kad jis sugrįš į Klaipėdą, bet Klaipėda jo nepriėmė. Čia irgi yra tas pats dalykas. Leonidui Klaipėdoje neatsirado vietos ir tada paskutiniu metu, kai Leonidas apsisprendė sugrįžti į Lietuvą, reikėjo ieškoti, o kur Leonidas gali grįžti, ir taip antrais namais jo. Antra jo mažąją tėvynę tapo Kaunas. Aišku, įkalbinėdami Leonidą mes turėjom savų egoistinių dalykų, nes, žinot, man labai yra sunku, ką, sakykime, Leonidas davė man asmeniškai, bet aš, pavyzdžiui, labai gerai atsimenu, kai Leonidas išvažiavo į užsienį, aš likau Klaipėdai. Ir atrodo, vienas žmogus išvažiavo, bet kažkas tai keitėsi. Jeigu jau kalbėtumo Venslovos žodžiais, tai nu, aš tada jau irgi pradėjau jausti, kad aš dūstu. Ir tokių žmonių, tokių bendraminčių mums reikėjo šiek tiek ir tam, kad galėtumėm kartu skirtingų sričių žmonės keisti sistemą ir aišku gaila, žinant, kiek Leonidas galėjo nuveikti, kad jis buvo su mumis taip labai trumpai, bet aš norėjau šitą žmogišką dar aspektą paliesti, nes Leonidas nebuvo super herojus, jam buvo labai sunku, bet į šitos visus sunkumus jis reagavo tikrai daug ką pasakančio jo televizijos laida be pykčio. Aš nepasiduosiu pykčio, aš neatsakysiu į tas priemonės, kurios yra naudojamos prieš mane, aš nesakysiu tuo pačiu. Ir čia buvo, čia yra ne vien kažkokia filosofija, čia yra ne vien kažkoks gražus pavadinimas, tai buvo Leonido gyvenimo kredo. Kovok už save, bet niekados nekeršyk kitam. Ir šita prasme, jau ir dėl šito dalyko jis buvo savotiškas svetinkūnis visoje šitoje sistemoje. Buvo akimirka, kai ir Kaune jam nebeatsirado vietos. Buvo. Ir teko važiuoti į Vilnių. Čia paminėtas buvo Egidijus Aleksandravičius ir aš prisiminiau labai gerą jo iš atminties, pasakysiu, kas yra universitetas, sako Egidijus. Žinot, universitetas tai yra štai Donskis savo auditorijai su savo studentais. Tai ir yra universitetas, kas vyksta tą akimirką toje auditorijoje tarp jų. Ir va čia, man atrodo, mes tą minėjome, kad yra bendras vardiklis, kurį asmenybė sukuria. Ir ta asmenybė gali sukurti bendrą vardiklį dėl to, kad ta asmenybė remiasi ne siaura specializacija, bet iš esmės, kas gali būti bendriau už Šekspyrą. Arba tą patį Bleiką. Tiksliau sakant, už Šekspyrą perskaityta. Mes visi tarsi skaitėm Šekspyrą. Aš nesuvičiau, tai Marūnai, kad jis anksčiau už kitus, bet jis anksčiau už kitus, ko gero, perskaitė jį kaip savo perskaitė, kaip skaito Nekrošius jį, kaip skaito Koršunovas. Taip sakant, mums aktual, mūsų Šekspyrą. Čia tame turbūt yra. Ir dar kitas dalykas, kurį aš jūsų klausantis vis galvoju, čia akademinis
terpės buvo daugiausia prisiminimai. Bet mums visiems Leonidas publicistas. Jis ėjo su savo tekstais į plačiąją auditoriją ir tai padarė, mano supratimu, kardinalų pokytį Lietuvoje daugelyje sričių. Tiesa, kas galėtų apie tai daugiau pasakyti? Tai matyti apie tai visi čia susirinkę galėtų pasakyti, kurie neberanda žiniasklaidojo tekstų, ne, kuris labai laiku, labai greitai reaguodavo į įvairius skaudžius įvykius. Ačiū Dievui, Gintautas parašo apie Baltarusiją. Tikrai analitiškai ir labai žvalgiai praskleidžia kai kuriuos dalykus, kurie tiesiog labai paviršutiniškai, propagandiškai ir skandalingai nušviečiami. Ne, tai Leonidas darė būtent tai. Tai mums tikrai, sutinku su visais kalbėtojais, kad mums trūksta tokio generalisto, ne, nes visi labai specialistai. Ir vat, kai tu darai kokį nors labai ambicingą tarptautinį renginį, kuris yra tarpdisciplininis, reikia analizuoti, kad ir tokį reiškinį kaip Vilniaus geto uždarimas ir žlugimas prisimenu, UNESCO darėme. Nu, tai vienas iš vieno pasirinkimas yra Leonidas. Dėl to, tu gerai pasakėjai, vienas iš vieno. Vienas čia iš gerai vieno, tinka Leonidą apibūdinti. Absurdas taip kalbėti, nes visi kiti, kuriuos tu galimai rinksiasi, yra specialistai. Tai, ką Gintautas gražiai nušvietė, tokių akademinių narvelių patogiai įsikūrė vieni kitus pagiriantis, pakabinantis medalius, reiškia draugai, bičiuliai. Nu, gal negražu juos klikomis vadinti, bet Leonidas buvo, kaip jis pats sakytų, anyone but that. Ne, jisai vengia tokių dalykų, vengia užsidaryti, būti priskirtas tokiai labai labai siaurai grupiai. Ir vat tų durų pradarytojų, kad tu jaustum tą laisvės teritoriją, tu matytum, kaip skirtingos humanistinės disciplinos jungiasi tarp savęs ir įgyja tą prasme visuomeniai, ne tik tai atskiriems tiems narveliams, ne, kurie savo profesinėse konferencijose vieni kitus pagiria, išleidžia leidinį, gauna tų taškų, reiškia, ir užsižymi, bet ir kažkokią humanistinę žinutę, kuri visai visuomeniai kažką svarbaus pasako. Apie buvimą pasaulyje, apie buvimą politinių gyvūnų, apie buvimą laisvo orių žmogum. Ir grįžtant prie akademinės terpės, Leonidui, aišku, labai rūpėjo ir aukštasis mokslas bei švietimas. Vienam iš tekstų jisai tokį skaudų dalyką pasako, kad jeigu mumise nurims ir nuslopsta intelektinė ambicija, tai mus kaip tauta, kaip valstybė tyrinės kiti. Ir jisai savo akademinėse klajonėse tai yra patyręs, ten Skandinavijoje, Amerikoje, kaip vadovaujantis iš ankstiniam nuostatom, jį traktuoja kaip rytų europietį, kuris yra toks amžinas mokinukas, kuris vejasi vakarus, vejasi Skandinaviją, vejasi Ameriką. Ir kaip čia neprisiminsi Edvardo Seido orientalizmo, ne, kad orientalai yra žmonės, kurie patys neturi balso, juos tyrinėja vakarai. Tai tas Ubi Leonės posakis, kad liūtų pusėje, ne, yra tie, kurie neturi balso ir kad apie juos reikia parašyti, tai tas jį labai gazdino, kad Lietuva netaptų tais liūtais, kurie galės tik tai urgsti, bet apie juos rašyti ir analizuoti juos galės tik tai kokie nors vakarai, Skandinavija, kaimininės šalys ir taip toliau. Tai va, tas oraus išsilavinusio laisvo individo ilgesys ar noras regėti tokius žmonės aplink save, aš manau, buvo labai leonidiškas bruožas. Nes ten, kur baigėsi filosofai, tai ten jau liūtai ir prasideda. Va čia Europos pakraštys. Arūnai, aš iš karto noriu tave stabdyti, pažinodamas Leonidą ir šitą ir vėl, nes mes turėjom tokią slaptą troikę, tai Leonidas, Jolanta ir aš, ir ten būdavo visokų tokių dalykų, kai mes susitardavom, kad va, po tokių kalbų, jeigu Leonidas pradeda truputį pasikėlinėti, tai tada mes su Jolanta bandom jį visai nusodinti ir tada Leonidas pradeda šnekėti labai kritiškai ir apie save.
Tai dabar, ką tu čia šneki, manau, kad mes jau su Jolanta es privalom įsikišti ir Leonidas būtų įsikišęs ir tada būtų, turim tave sodinti ir aš čia jaučiu tarsi ir Leonido šnipštėjimą, kad nuvažiavai per toli, nes Leonidas buvo, iš tikrųjų, buvo, aš sakyčiau, vienas iš dviejų žmonių, kur mes galėjom atsiremti, darydami tokius stambius renginius, bet ir tarptautinius renginius, kur nereikėjo aiškinti, kas yra tas žmogus. Aš tik tai noriu priminti, kad kai kada kalbėdami apie Leonidą labai gerai, mes neužmirštumėm kito iškilaus viešo intelektualų Tomo Venslovo. Tomas Venslovas, Leonidas Donskis, tai buvo... Ir, bet vienas iš dviejų dabar, sutikite irgi nedaug. Tai yra, taip. Bet čia vėlgi, jeigu mes, aš norėjau sugrįžinti donskišką dvasę, kad kai kur, nu, gal mes stabdykim arkius. Tai paklausom Leonido, dabar pats laikas, suteikim jam žodį. Dabar bus kitas nedidelis siužetas iš Briuselio prieš pat Leonidui grįžtant į Lietuvą, pabaigus savo kadenciją Europos parlamente. Prašau. Kalbiname Lietuvos poilsio partijos briuseliškių skyriaus buvusi beveik jau pavaduotoja, tokį Leonidą Donskį. Leonidai, baigdamas kadenciją ir išeidamas į užtarnautą poilsį, ką galėtum pasakyti apie referendumus? Aš manau, kad yra viena baisi klaida, kurią daro referendumo organizatoriai. Jie nesupranta, kad žmonės yra laimingi tada, kada jie ilsisi, poilsiauja, o ne tada, kada jie dirba. Jeigu referendumo būtų atsisakyta, kartą visiems laikams žmonės ilsėtųsi, poilsiautų, mylėtų tėvynę, o dabar jie eina be meilės tėvynę. Tiesiog kažkas tai nori, kažkas tai reikalauja, ir va jie eina vargšai. Tai aš noriu pasakyti, kaip ilgametis pirmininko pavaduotojas, kuris dabar skiriasi su postu ir tampa garbės konsulu. Polisis. Štai tas iš garbės pasaulyje. Tik polisis. Todėl, kad referendumas yra darbas ir dar priverstinis. Kažkoks demagogas nusprendžia, pats nemoka ilsėtis, nenori, neturi talento ilsėtis ir priverčia dirbti tūkstančių žmonių. Sakykite, tai yra pasaulio ateities scenarijus. Tai yra nelaimė. Kaip jūs manote, kokia ateitis laukia Lietuvos poilsio partijos? Jie šviesi. Viena vertus visi, kas pabuvo Briuselyje, Europos parlamente, supranta, kad jų ateitis yra poilsio partijos. Ir jie siekia. Dar daugiau, man regis, visi, kas pateko į politiką, supranta, kad anksčiau ar vėliau poilsio partija bus prieglobstis, kuris bus įvykęs vienas. Ir jie siekia tų prieglobščių, reikia bijo tą pripažinti. Jie yra pasidavę demagogijai apie tai, kad darbas, pastangos, reitingai išgelbės juos ir jų partijos. Tai yra absurdas. Partijų neliks. Neliks referendumų, liks poilsio partijos. Ir tai yra atsakymas į viską. Mūsų tėvynė šiandien kamuoja įvairios problemos. Taip pat yra abecelės problemos. Kaip jūs žiūrite į W raidės vartojimą mūsų partinėse dokumentuose? Į W raidę žiūriu pozityviai, kadangi daugeliu atveju W, man atrodo, siejasi su maloniais dalykais. Yra susijusi su kažkokiais tai žodžiais kaip slow, pavyzdžiui, slow down, tai yra gražu, tai yra lėta, tai susijęs su polisiu, tai turi būti būtinai. Bet noriu pasakyti, kad tie, kurie kovoja už W, jeigu jie persidirbs ir negėms polisiu, o rinksis tik tai atkaklų darbą, mes pasiliekam su teisėm nusivylti. Todėl W turi būti, bet turi visi prisiminti esminį dalyką. UPPP. Už pirmininką partiją polisė. Štai mūsų abreviatūra. Amen. Štai mūsų raidės. Amen. Amen. Sakykit, bet kaip skambėtų šitas slow užrašas Šalčininkų rajone? Man atrodo, jis skambėtų kažkaip tai tauriai. Mes tiesiog pagerbtume savo bendrapiliečius, parodydami jiems, kad man nereikia atakuoti Lietuvos politikos atkaklių darbų ir perdėta aktyvę veiklą. Ilsėtis reikia. Lietuvos gamta nustatyti. Ji graži.
Reikia tiesiog mėgautis Lietuvos gamta, ramybę, užuot paukštelių ir dubulių vėl patirtis. Su lakštingalo filmus, su porisi, o jie daro klaidą. Norėčiau jūsų pasiteirauti apie tos pačios lyties santokas. Jūsų požiūris poilsio ir poilsių atžvilgiu. Aš manau, kad kaip padarus liberastas ir tolerastas, aš gerbiu taip pat ir lyties santokas, man nėra jokios problemos. Bet žinoma, yra gera matyti, kad mielų, protingų ir normalių žmonių ratas plečiasi. Man gera būtų matyti, kad visi jie gerbia poilsį. Ar jūs... Jeigu jie įsivaizduoja, kad jie turi būti dar daugiau dirbantys ir dalyvaujantys žiūrkių lenktynėse negu heteroseksualai, jie daro klaidą. Bet šiaip, be jokios abejonės, mūsų poilsio globalinė bendruomenė gerbiu, myliu, tegul jie pildosi visų lyčių asmenų santykių. Sakykite, o poilsio partijos požiūriu, kaip jūs žiūrite į lietuvių ir žydų santykius? Aš manau, kad tie santykiai yra produktyvūs, ypatingai tada, kada abi pusės ilsisi, grožiasi žydų humorų, Lietuvos gamta nuostabia, lietuvių nuostabia kalba ir poezija. Man atrodo, kad labai svarbu priimti gyvenimą pasyviai. Bet jeigu kyla problema, kad lietuvis įtarė, kad žydai nuolat dominuoja ekonomikoje, politikoje, tai yra persidirbimas. Nepersidirbimas, neaktyvus dalykas, sugebėjimas suprasti poilsio paskirtį. Lietuva pavertė kažkada didelę valstybę, o šiandien šalimi, kuri žada ateities scenarijų Europoje. Kitaip tariant, lietuvių ir žydai turi suprasti, kad nepersidirbimas, ne tas plebėjiškas aktyvumas gimdo sėkmę. Sėkmė gimdo supratimas, kad ir žydas, ir lietuvis yra suvienyti bendros svajonės ir sėkmės. Ir suvokti, kad nieko nedarimas atima ginklą ir instrumentą iš demagogų, iš blogų partijų, iš prastų politikų, apskritai iš tų, kurie gyvenimo nepošė. Gyvenimą pošė visi ilsintys lietuviai ir žydai, kurie besilisėdami prisimena didingą abiejų tautų istoriją Lietuvoje. Ačiū labai. Jums be pykčio kalbėjo Lietuvos poilsio partijos pirmininko buvęs pavaduotojas, būsimas Lietuvos poilsio partijos konsulas VDU Leonidas Donskis. Štai taip. Jo, tai reikėtų, žinoma, šitą pakomentuoti ironiją, kurią čia visą laiką girdėjome. Tai akivaizdu tie, kurie bendravo su Leonidu ir ne tik su Leonidu, pasakyčiau, o būtent tokių žmonių, kaip jis aplinka, o jų yra ir daugiau. Tai yra tokia, kur graudumą visada pakeičia ironija ir juokas. Yra graudžios kai kurios kultūros, kartais lietuviai bando save konstruoti kaip graudžią kultūrą. O yra kultūros, kurios netgi tada, kai labai graudu, bando būti linksmiai. Aišku, kad ir Lietuvoje yra išimčių, tokių kaip Balys Sruoga, bet yra ir dar radikaliau, kaip chasidai Aušvice, kurie komedijas gali kurti prieš žiauriausią savo likimą, nes tik besijuokinti Dievas ir priima. Todėl turi net blogiausio vietoje juoktis, o neverkti. Ir šitas, ir be to tas juokas turėtų būti kultūringas. Iš čia atsiranda anekdotų lenktynės. Anekdotų lenktynės Leonidas visada dalyvavo ir ištisas spektras žmonių buvo, kurie su juo irgi tenais konkuruodavo. Nežinoti, ten 30 anekdotų iš karto akimirksnių yra gėda. Ir tu esi nuolat įsipinęs, turi savo repertuarą. Žinoma, ir tas repertuaras yra nuolat papildomas ir jis papildomas ne tik tai iš kultūrinių sluoksnių, ale apie kokį Štirlicą, bet papildomas iš religinių sluoksnių, ale iš Talmudo. Tai tokiu būdu atsiranda tas intertekstualus, juokingas ir linksmas kalbėjimas, bet tai nėra vien tik linksmas kalbėjimas, tai yra iš tikrųjų ir tam tikra laikysena prieš visuomeninį idiotizmą. Aš atsimenu, ne kartą dirbdamas įvairiuose katedruose kartu su Leonidu,
tai jis būdavo dekanas, tai aš katedros vedėjas, kurį jis būdavo, tai laikydavomės iš esmės tokio pat principo. Nedaryk darbų tol, kol 30 kartą neprimena tau. Todėl, kad vis tiek, ko gero, bus beprasmiškas šitas darbas, netgi ir po 30 kartų priminimo. Nes jeigu tu nedarysi ir ignoruosi, sabotuosi visus tuos šitos biurokratinės prievolės, tai yra sprendimas gali būti toks, kad galų gale tas tavo ignoravimo filtras išfiltruos tą vienintelį reikalavimą, kurio tarp 30 reikalavimų, kuris buvo paslėptas tarp 30 reikalavimų. Tai jį tada kaip nors šiaip netaip ir užpildysi. Tuo tarpu visi 29, tai reikia pasistengti juos apeiti. Ir žinoma, kad darant tokį nuolatinį suokalbį prieš sistemą, sunkiausia būdavo prikalbinti administratorės, kad jos irgi būtų paaiškinti, kad jos turi laikytis panašios būsenos. Tai vadiname aktyviu pofigizmu. Aktyvus pofigizmas, jeigu norite, tai yra tokia veikla, kai, žodžiu, tu ne šiaip nedarai darbų, bet tu kažkaip lavini savo žvilgsnį pamatyti tarp daugybės aprašų, kuriuos tau prisiunčia, ar ne, taip kažkokiu kairiu ar dešiniu regėjimu pamatyti tik tą vienintelį ten praslydusią žinutę, kurią reikia pamatyti. Visus kitus jau turi įvesti tam tikrus tinginystės filtrus, ar ne, pradedant tavo administratoriais, draugais, kurie laipsniškai išsijotų šitą visą beprasmybę, visą reikalavimo beprasmybę, kadangi jeigu valdžiai baisiai reikia, vis tiek tave pasivis. Atjos su žirgais, atneš ir suras tave. Todėl tinginystės būklė apsaugo nuo daugybė kvailysčių. Kas yra tinginys? Tai tas, kuris nedurnas. O tas, kuris nuolatos dirba, na tai žinote, tai jis yra ir paranojikas, ir viskas, ir viskas, ir visa psichiatrija jam tarnauja. Žinoma. Tai jeigu tu nori atsipūsti su draugais, tai ką tu gali pakviesti atsipūsti? Tik tą patį pofigistą ir tinginį, nes jis tik tai supras tave ir įsijaus. Tai šitas tinginystės mokymasis nėra labai paprastas. Dauguma žmonių yra giliai traumuoti nuo darbo ir negali tinginiauti. Jeigu tik duodi jiems ten 5 minutės ar 20 minučių patinginiauti, taigi stresas iš karto prasideda. Todėl reikia pratinti ilgą laiką tai užima. Kartais metus užima. Šiandien aš pats vadinu, yra toks angliškas žodis de-learning, de-schooling, tai vadinasi atmokymas. Ar ne, tai tave primokė, o tu atoveiksmą turi atmokyti jį atgal, atsukti šitą žmogų, gražinti į jo normalią laimingą būseną. Ir Leonidas grąžindavo. Aš tik tai klausimą turiu, ar gal kartais jūs kandidatuosit Seimo rinkimuose? Oi, kad šitas išties, kad labai jau Agnijaus ten, žinot, arklydės labai didelės ir sunku ten sveiką tinginystės dvasiai nešti. Taigi... Su tinginystė prastai eina, pas mus visi darom. Kartais geriau būtų nieko nedaryti, bet nesugadintume, tiesa. Tai irgi procesas, štai ką dabar Gintai minėjo, pavyzdžiui, apie anekdotus, kur buvo prisiminta, nes mano atmintyje, kai mes susipažinom, tai buvo kokie prieš 21, gal daugiau metus, tai buvo Stokholme. Tada dar anekdotai žydiški jam nėjo. Tai irgi yra, taip sakant, tam tikras procesas. Bet labai, labai gerai skamba štai tai, ką ir Leidas pasakė, ir aš papildysiu apie tuos nieko, kaip sako, netalentingus, nesugebančius talentingai ilsėtis. Tai netalentingi žmonės, jie vargina kitus, nes jie nesugeba ilsėtis. Čia visa bėda yra, kad pailsėti tu gali tik su protingu žmogum, tiesą sakant, su durnium tu visada užsiėmęs, tu jam turi kažką įrodinėti. Ir tai yra didžiulė bėda.
Aš klausydamasis Gintauto apie anekdotus ir tuos, kaip sakė, 30 iš karto turi patiekti. Teko dalyvauti lenktynėse, kartais ir aplenkdavau, nes vienas mano britas bičiulis, antropologas, mane vadindavo Arūnas Thousand Jokes, tai pajėgdavau su Leonidu keistis, bet čia gal ne apie tai norėjau pasakyti, be abejo, jisai fenomenaliai pasakojo, tai veda į kitą prisiminimo dalį apie jo fenomenalią atmintį. Tai prasme, jisai turėjo fenomenalią enciklopedinę atmintį ir visai nesudievinant, žiūriu, jau Alvydą su priekaištu žiūri į mane, vėl dekonstruos mano euforiją, bet aš tikrai prisimenu, kad jisai cituodavo ištisais puslapiais kultūrologinius tekstus, jisai gebėjo Šekspyro dramos pusę angliškai pacituoti iš atminties. Vat tą savybę kaip mąstytojas, kaip akademikas, kaip oratorius pagaliau, jisai turėjo išskirtinę ir aš sunkiai su ko nors palyginčiau. Tai be abejo, kai tu turi tokią atmintį ir tu gali disponuoti referencijomis ir jas cituoti ir po to komentuoti, nu, tu gauni metodologinį įrankį ar žmogišką ar kaip specialistas, na, kuris yra sunkiai įveikiamas viešo erdvėje. Alvydai, ar dekonstruosit? Ne, nedekonstruosiu. Aš dabar va taip karštligiškai bandau šitą prisiminti. Čia reikėtų matyti šaltinius, istorikai visą laiką mėgsta šaltinius tikrint, bet reikėtų tokio, kaip tu pasakyti tą terminą, iš po raidės, koks ten yra? Kaip ten? Iš po. Iš po raidės. Baigėsi figizmais. A, va, iš to, iš va, kaip, iš tos po figizmo istorijos, nes aš žinau, kad Leonidas šitam procese jis dalyvavo, tik tai aš dabar nežinau, ar šitas dalykas yra dokumentiškai užfiksuota. Kažkur apie 95-6 metus atėjo iš Klaipėdos universiteto administracijos reikalavimas, kad mes pradėtumėm šitą visus posėdžius mūsų protokoluoti, o mes jų niekada neprotokoluodavom, bet jie pareikalavo už visus 4 ar 5 metus. Tai tada, nu kaip, ir tie reikalavimai nesiliaudavo, tai tada, žinau, kad šitam procese Leonidas dalyvavo, bet aš nežinau, ar jo kai kurie protokolų pasiūlytos formuluotės, jos išliko, o protokolai būdavo tokie, kad yra svarstoma, sakykime, pas istorikus archeologinės praktikos klausimas ir vienam iš kolegų iškyla klausimas, ar iš tikrųjų archeologiniai praktikoj greta studentų dalyvauja ir kriminaliniai nusikaltėliai nuteisti pagal 58 baudžiamojo straipsnio 1 straipsnį. Ir tada atsakymas, kuris yra užfiksuotas protokole, netiesa, atsako Žulkus, jie yra nuteisti pagal baudžiamojo proceso 2 straipsnį. Kitas dalykas buvo svarstoma, pavyzdžiui, dėl vokiečių kalbos įvedimo istorijos specialybės studentam. Tuo metu dirbęs britų istorikas Stephen Rawls sakė, jokių būdų negalima įvesti šitos kalbos, nes tai yra Hitlerio kalba. Pasisakė profesorių Žulkus ir pasakė, bet mes negalim užmiršti, kad tai yra šita ir Šilerio, ir Giotės kalba, ir buvo nuspręsta vokiečių kalba įvesta. Šitie protokolai, kaip autentiška dalis, jie yra archyve universiteto, iš šitų dalykų istorikai rašys šitos dalykus. Aš žinau, kad į šitą procesą Leonidas buvo irgi aktyviai įsijungęs ir irgi siūlė kai kurias temas protokolams, kurios reikėjo atgaminti už 4 ar 5 metus. Tai aš dabar taip kažkuria prasme matau, iš kur ta gimė polisio partijos idėja ir šitą aš visiškai šiuo atveju žaviuosi Leonido kai kuriais mokiniais, nes matau, kad jūs sugebat labai giliai plėtot naujais terminais Leonido kai kurias idėjas pradėtas. Poilsio partija, taip, iš tikrųjų, mums tokios trūksta dabar, va, jeigu apie politiką pradėjome kalbėti, kad eiti į Seimą reikėtų, tai su poilsio partija, kaip jūs manote, kiek mes surinktume? Kiek? Praeitume 5% su poilsio partija ar ne? Idioti. O jeigu ne šitos personos būtų niekam nepažįstami žmonės?
tada sunkiau turbūt, ar ne, būtų? Aš replikuosiu, kad tikrai Lietuvos Respublikos Seimas gamina teisės aktų kokius 7-8 kartus daugiau negu Britų parlamentas ar kiti. Nes, nu, reikia ką nors demonstruoti, reikia tokį darbštumą. Vat. Prikūliau toną kviečių, ne? 3 maišai kombikormo, ne? Ir ten dar kažkas. Tai va čia tuo pačiu principu, tokie skaičiai, statistikos, pakeitimai teisės aktų ant stalo, svarstom dideli pundai. Tai čia va tokia priešingybė poilsio partijai, sakyčiau. Kažką kitas norėjo. Jo, aš galvojau, bandžiau dabar perkelti Leonidą į savo įsivaizduojimą. Dabar televizijoje, kada rodo partijų, žinote, ten LRT diskusijos. Aš kažkur lasdą turėjau, bet reikia. Jo, ir pagalvojau, kokiu būdu štai ten pakliuvusi šitą košmarą, įkištas į tą dėžutę, ar ne, kaip ten iš... Karsonas, kuris ten skrajo, ten Matilda, ar nebuvo, kuri bandė, ne Matilda, Freckenbock, kuri bandė įlysti, jo, įlysti į šitą dėžutę ir pato Karsonas ten, o dabar sugeba sukišti tenais. Ir suprantate, ir Freckenbock, ir Karsoną vienu metu įkiša. Ir nei kaip, aš neįsivaizduoju, kokiu būtų, nei tu gali ten būti normalus tinginys atėjęs, nei tu tenais, ten, žodžiu, miliutė tave gainiotų ir, žodžiu, bandau visaip kaip įsivaizduoti, bet protingai elgtis ten nei kaip negalima. Todėl, kad kiekvienas, kuris ten elgiasi protingai, yra visiškas idiotas. Aš tau pasakysiu, tai ar kodėl? Reiškia tai, kad visiškas idiotas, priešingai, tenais būtų labai protingas? O viskas yra daug paprasčiau. Žinai, kodėl ten negali elgtis protingai? Nes mum patinka šou. Mum visiems patinka šou. Visiems mum. Tai, žodžiu, yra tam tikros aplinkos, kur tenais, kur, į kurias tiesiog negalima pakliūti. Ir štai kodėl tikra poilsio partija niekada nedalyvautų šitose kvailose rinkimuose. Nes jiem tingėtų ten ateiti. Jo, todėl kad vien tas ateimas yra tragedija. Tai jeigu reikia LRT ir Miliūtėj, tai tegu atvažiuoja į tą poilsio partiją. Ir nusifilmuoja savo 10 minučių, kiek ten sudėkime minučių, kiek reikia, o mes ir viskas. O kiti, na, eikit tenais, aiškinkitės. Todėl, kad visi sakiniai, kuriuos jūs ten pasakote, yra beprasmiški. Todėl, jie išgaruoja, niekas jų neatsimena, visų galvose viskas susipainė. Lygiai taip pat, kaip šitie biurokratiniai dokumentai. Tai jeigu tu juos ignoruoji, tai galų gale pro ten prasiveržia kažkas tai tokio protingo. Ir man šitoje vietoje, jau apie juokus kalbant, visada aš galvojau, kaip štai šita, čia ne tik, žinoma, Leonidas ir Reinas Raudas, jo bičiulis, kaip štai Estijoje, tai kaip štai tokia laikysena, žinote, kupina juoko, ironijos, sarkazmo, atsipalaidavo integralių ryšių. Vis dėlto šitas žmogus laikas nuo laiko atsakingai žiūri į tą public intellectual, viešo intelektualo veiklą, bet jis turi žiūrėti į tą viešo intelektualo veiklą, neatsižvelgdamas iš tai visą šitą administracinio aparato idiotizmą, kuris galų galiau žvaldo ir televiziją, bet tu turi plaukti nepriklausomai nuo jų ir neatsižvelgdamas į juos. Arba atsižvelgdamas į juos tik tais atvejais, kai jie galų gale atsipeikė po savo 1000 garselių ir garsų, kurių neįmanoma suprasti, ir galų gale tau suformuluoja nors vieną rimtą klausimą, nors 5 minutėm rimto pokalbio. Tai kada į tave rimtai kreipiasi, tai tada į kažką tai galima atsakyti. Juk ten niekas į nieką rimtai nesikreipė. Tai vadinasi, tu, jeigu nori su kuo nors visuomenėje viešai rimtai pakalbėti, nereikia tau ten pakliūti, todėl kad ten tokia pat beprotybė, kaip tie administraciniai laiškai, kuriuos tu gauni nuo ryto iki vakaro. Tai geriau net neskaityk, o užsimk rimtų dalykų. O rimtų dalykų šitam pasaulyje yra daug ir ten reikia viešų intelektualų. Tai kalbėkime apie Leonidą tada. Jeigu, be abejo,
Poilsio partijos pirmininko pavaduotojas iš tikrųjų gyvenime, ir tą galiu paliudyti, dirbo beprotiškai daug. Tai yra, iš esmės, jisai ką veikia, tai dirba. Aš nesu matęs kito tokio žmogaus, kuris tiek dirbtų. Iš tai klausimas jums, turbūt jau į pabaigą mūsų diskusijos, vis dėl to, jūsų požiūriu, ką pavyko Leonidui padaryti? Manau, kad šitas, sakykime, video paskutinis apie Poilsio partiją daug ką pasako. Mes visi čia atgyjom. Tai, na, ir kažkuria prasme, vėl pasijautim kaip su Leonidu. Tai vienas dalykas, kuris, ką Leonidui pavyko padaryti, tai yra procesas, kuris niekados neužsibaigė, bet nesitaikyk su esamu blogiu ir bandyk su juo kovot. Ir jeigu nepavyksta su juo kovot argumentais, tada pabandyk jį įveikti humoru. Kai kada humoras nužudo pačius blogiausius kėslus. Tai yra tam tikrų gyvenimo moto suformavimas, kurie, nu, prisimenant Leonidą, galbūt reikėtų tai daryti dažniau, turėtų tapti normalių žmonių, ne tik tai Poilsio partijos narių, tiesiog kasdienė elgesio norma. Aš tokį metodologinį atradimą esu savo padaręs iš Leonido studijų, siejant ir su ta Poilsio partija, ir juoku, ir rimtumu. Tai mes kartais, bent jau šitame politikos mokslo ir diplomatijos institute, kada dar toks vadovas buvo, tada ir jis buvo dekanas, direktorius, turbūt dekanas jo, ir tada mes esame jį vadinę slapta nuo Leonido, kad jis yra toksai, žinote, princesių organizatorius. Princesių organizatorius, tai reiškia, kad jis visą laiką atveža kokius nors žymius mūsų žmonės, o yra porą kartų ir princesės pristatęs, tai nuo to laiko jis ir buvo mūsų šitoks, tas, kuris atveža princesę. Bet šiaip, kita vertus, kadangi jo kalboje nuolat figuravo labai didelės figūros, jau čia asmenys, kurias ir Arūnas Gelūnas minėjo, rašytojai, Šekspyras, ten Dalis, ten viskas ir ten dailininkai ir taip toliau, tai tada buvo įdomu pasižiūrėti, bent jau man, kaip juos ypatingai žvelgia. Ir jam būdavo dažniausia svarbu atrasti, kad šitas didysis juokaudavo. Ta prasme, kad mes galime atrasti tragediją didelio žmogaus, yra, ir šitaip gali pasižiūrėti, bet gali atrasti ir komediją, ir kaip tas didelis žmogus. Ir štai neseniai mes su Arūnu Gelūnu apie Levą Karsaviną, apie kurį ir Leonidas nekartą užsiminė, nagrinėjom ir susidūrėm su tokiu įdomiu atveju, kad Levas Karsavinas apie 1928-30 metus atvažiavęs į Kauną, Kaune pirkdavo atvirukus ir siuntė žmonai gundydama į Paryžių, gundydamas ją atvažiuoti į Kauną. Ir tą papasakojau Arūnui ir Arūnui nusinčiu kelias nuotraukas, tas, kurias persiuntė Karsavinas į Paryžių, o ten Kaunas visas paskendęs. Ir yra tik tai mediniai liepteliai žmonėms suvaikščioti tarp gatvių, kadangi Kaunas visas ten nemune. Ir tada Arūnas manęs klausė, tai ką, jis šit Karsavinas šitomis nuotraukomis ir bandė žmoną suvilioti atvažiuoti į Kauną. Toks, žinot, toks labai abejotinas atvejis. Šiaip tai žmona galėjo ir pagalvoti, aha, jeigu jis siunčia man tokias nuotraukas, vadinasi, ten yra kažkokie tokie dalykai, jis tarsi sako, kad nori atvažiuoti, o vadinasi, iš tikrųjų tai nenori ir gąsdina mane, kad nevažiuočiau, pažiūrė, koks baisus miestas, tai aš tikrai tada atvažiuosiu pas ir patikrinčiu, ką jis tenais veikia. Matote, iš karto atsiranda tokia intriga, kurią gali perskaityti labai linksmai ir įdomiai. Ir tada ir Makiavelis, ir Šekspyras, ir visi kiti jo tekstuose būtinai pasirodo ir per tą kampiuką, kur yra šitas
juokinga intriga ir kurią gali perskaityti ir kuri tave atgaivina, įtraukia, įveža ir ne vien tik šitą, žinote, herojiškas diskursas, kad su ten žirgais išvaduosime ten pusę Europos. Berto Eko visai su juo sutiktų. Rūdai. Na, aš vis dėlto žiūriu ir į pilną savo lentyną Leonido knygų, kurias jis vis dėlto paliko. Tai jeigu klausi, ką jisai paliko, ką jam pavyko padaryti, tai jis paliko puikias knygas, kurias atsivertus vis gali iš naujo labai labai gražiai perskaityti. Ir aš manau, tokių susitikimų, kaip šis viena iš prasmių yra priminti, kad jūs primintumėt savo vaikams, savo draugams, savo studentam, kad reikia atsiversti Leonido knygas ir jas skaityti. Taip, kaip jis atsiversdavo didžiuosius klasikos tekstus. Nes man atrodo, kad šiuolaikinis žmogus yra apsėstas, tiesiog priklausomas, užhipnotizuotas naujumo manijos tos, ne? Kad vis rinka išmeta kažkokių naujų dalykų, tu vis kažkokio tai naujumo tikiesi, kažkoks naujas politikas ateis, išeis kažkokio tai naujas produktas rinkoje, naujas telefono modelis. Ir šia prasme Leonidas tikrai ėjo prieš srovę, kovojo su tais malūnais, jisai grežėsi į tą, taip atrodytų, nugrotą klasiką ir atrasdavo joje be galo gilius, autentiškus ir vėl iš naujo prasmingus dalykus. Tai aš manau, kad jisai tikrai mus išmokė skaityti klasikinius tekstus, bent mane labai labai stipriai. Ir be abejo, Gintautas minėjo tą juokingumo aspektą, bet vis dėlto jo šeimoje ir jo asmeniniai patirtį buvo ir ta tragedija, tėvo giminės beveik visi išžudyti miške, tai nebuvo labai juokinga, tai jam rūpėjo ir blogio problematika ir kiek prisimenu, jo vienas iš priekaištų liberalizmų ir buvo, kad liberalizmas gana paviršutiniškai žvelgia į blogio fenomeną ir nepakankamai jį artikuliuoja. Tai, na, čia iš tų žaismingų iškarpų gal galima susidaryti įspūdį, kad tai buvo toksai lengvo tipo žmogus, bet tai tikrai anaip tol. Jam rūpi ideologija, jam rūpi utopija, jam rūpi blogio, jam rūpi meilės ir neapykantos, ta dichotomija literatūroje ir kultūros teorijoje. Tai, na, jis visą laiką mums primindavo kažkokius tai labai esminius dalykus ir prie jų sugrįždavo netradiciniais būdais. Necituodamas tai, ką visi cituoja, bet atsiversdamas vėl iš naujo kokį nors Cervantesą ir ten išryškindamas, na, primindamas, suaktualindamas tą klasiką tokiu būdu, kur sakyčiau, bent Lietuvoje tai tikrai tik jam vienam būdinga buvo. Aš prisijungsiu, aš turbūt pasakysiu, kad mane jisai išmokė nebūti abejingu. Reaguoti. Jisai visą laiką skatindavo reaguoti. Nepalikti, nenutilėti, jeigu kažkas vyksta. Nes iš tikrųjų labai patogu yra, na, maigalai, tegul daro kas nors. Ne, nepalikime taip. Tai čia ta pilietinės, aktyvios pilietinės pozicijos poreikis, kuris bet kokioje demokratijoje yra esminis. Mes priartėjom prie paties galo, bičiuliai. Prieš suteikiant kažkokį paskutinį žodį, aš nežinau, ar toks yra įmanomas, čia aš norėčiau kreiptis į jūs ir pakviesti, pateikti savo klausimus. Jeigu mūsų besiklausant, kam nors iš svečių turite kokį nors klausimą, prašau, aš turiu ilgą kabelį, aš prieisiu prie jūsų ir jūs galite paklausti. Arba tiesiog iš vietos mes girdėsime. Tai labai siūlyčiau, jeigu tik tai kilo kažkokių, tai kažkokių idėjų, kažkokių klausimų, prašau, kas norėtų. Tai išgazino auditoriją čia. Turėjau anksčiau įspėti, kad pagalvotumėte apie tai. Bet klausimas buvo, kiek man jie Leonido paskutinės. Dar buvo, kiek tai, mes prie jo einame dabar prie to klausimo. Tai tada aš jūs įspėjau ir laukiu jūsų klausimų. Labai rimtai, mes dar turime šiek tiek laiko, o paskutinis klausimas visiems dalyvaujantiems, kiek man jie Leonido. Kitą savaitę atidarome mūsų muziejui labai svarbią man parodą, tai yra Vladimiro Tarasovo, kuris gimė Archangelske, bet tapo Lietuvos piliečių dovanotos kolekcijos
pagrindu surengta paroda, tai ne visa kolekcija. O tai, ką man kaip kuratoriui pavyko išdistiliuoti iš jos, aš išdistiliavau labiausiai protestuojančius ir aštriausiai oponuojančius režimui kūrinius Sovietijoje. Tai yra Ilja Kabakovas, Erikas Bulatovas, Valentinas Antanavičius. Kurio Tarasovas visą laiką dirbo su Kabakovas. Taip, jisai buvo tarpininkas tarp Lietuvos maištingų menininkų ir Maskvos ir Leningrado. Tai aš manau, kad darydamas tą parodą, aš labai dideliu mastu leonidiškas buvau ir aš nuolat jį prisimindavau, kuris tikėjo Rusijoje esančią tą maištingą disidentinę dar, kaip čia pasakyti, liekaną nuosėdą ir nematė tos, kaip prancūzai sako, amalgamos, kad iš esmės visa Rusija yra išplautom smegenim, visi jie ten daug maž palaiko diktatūrą ir reikia tik tai stiprinti sieną, stiprinti NATO ir visiškai su jais nesikalbėti. Tai aš manau, kalbėtis ten, kur kalbėtis atrodo neįmanoma, yra labai leonidiška ir manyje tas leonidiškumas čia suveikia šiuo atveju labai smarkiai. Gerai, kad paskutinį sakinį pasakė, nes būčiau sakęs, kad kalbėjai kaip muziejaus direktorius, čia buvo reklama, o dabar jau... Na, tai mes turim daugiau parodų, turim ir Palangos Gintaro muziejų. Aplankykite darbo valandas nuo 11 iki 6, skyrus pirmadienį. Aš sakyčiau, kad yra tam tikri neužbaigti, dar Leonido buvo, dar buvo ir vis dar išlieka neužbaigti kai kurie Leonido darbai jau pradėti, arba kai kurios intencijos ar procesai, kuriuose jie sudalyvavo. Ir tada tenka kartais ten įsijungti ir daryti gal truputį kitaip. Pavyzdžiui, vienas apie Baltarusiją jau kalbėjom, tai Leonidas buvo smarkiai susijęs su Alės Bilecki byla ir Lietuvos laikysena netinkama tuo metu, kada Bilecki buvo per, bent jau mūsų nuomonė, per Lietuvos sakykime, valstybės struktūro aplaidumą pakliuvo į Baltarusijos teisėsaugos rankas ir už savo žmogaus gynybą, žmogaus teisų gynimą buvo įkalintas ilgam laikui. Ir akivaizdu buvo, kad tai reikia palaikyti Aleks Bilecki visais įmanomais frontais. Šiandien aš esu su juo bendrauju ir taip pat bendrauju kitais Baltarusijos aktyvistais. Ir esu 100% tikras, kad jei Leonidas būtų dabar veiktų aktyviai, tai galbūt ne visai su tais pečiais žmonėmis, bet būtų tikrai įsijungęs į visas šitos Baltarusijos procesus labai drąsiai. Antra vertus, jis tikrai kritikuotų nepakankamai lankščią Lietuvos vyriausybę. Aš bent jau irgi manau, kad jis yra nepakankamai lankstė šiais žmogaus teisų klausimais. Ir šitoje vietoje taip pat reikia nebijoti ir nebijoti. Tai kai kalbėjome, kad be pykčio, tai reiškia kartu ir nebijoti. Be pykčio, bet nebijoti. Ir tai nėra visada lengva, nes kai tu truputį kitaip kalbiniai tavęs laukia, tada sulaukia žinoma daug tokių įspūdžių ir įtarumų. O tai po Leonido tragedijos, tai kelis kartus mane pakvietė, bet aš ir prieš tai buvau bendradarbiavęs su Anos Achmatovos muziejumi Sankt Peterburge, tai mes tada tenai pristatėme ir Leonido knygas išverstas, ir žodžiu ten ir su Kravcovo ir kitais autoriais, ir dar pavyko tada susitarti su Echa Maskvai, kad radijoje aš galėčiau pristatyti jo ten knygas, ir todėl tokiu būdu ten, kur jis pats nesudalyvavo dėl savo tragedijos, taip pavyko bent jau kažkiek tai kažkokius dalykus nuveikti ir rekonstruoti tą įvykį, kuriame jis galimai būtų dalyvavęs. Tai kaip matote, kai klausėme apie ar kiek tave Leonido, tai aš šiuo atveju tą klausimą traktuoju taip, kad mes buvome ir esame su jo bendražygiai, ir galbūt ne visada suprantantis ir truputį kitaip besielgiantis, bet jeigu gali kaip bendražygis daryti panašius darbus ir kovoti už tas žmogaus teisės ar pasisakyti sudėtingais momentais, tai taip ir štai buvo, mačiau, čia buvo Tomas Venslova, tai jis irgi labai, manau, kad
panašiai reaguodavo ir panašiai darydavo. Tai tas tiesimas darbų ir yra, kiek tave yra Leonido. Tai, žinote, iš tikrųjų yra labai sunku pasakyti, kiek manyje yra, ar sakykime, dar kame, bet tiesiog gal pabaigai tai būtų geriausias toks paprašymas visų, kad būtų labai gerai, kad visuose mūsyse atsirastų šiek tiek daugiau Leonido. O tai galima visų pirma padaryti, plėtojant tam tikras idėjas. Ir čia tiesiog aš matau ir iš Klaipėdos universiteto žmonių, tai neužmirškit, kad vienas brangiausių dalykų Leonidui buvo ir vienas svarbiausių dalykų, tai buvo Klaipėdos universitetas. Bet Klaipėdos universitetas kaip tam tikra laisvės oazė, kaip tam tikra, sakykime, kūrybingų žmonių ugdymo vieta, tai visų pirma prašymas jūsų transformuokit, padėkit aukti Klaipėdos universitetui ir pas jūs bus labai daug Leonido dvasios. Ir kitas dalykas, kuris yra labai svarbus, Leonidas buvo atviras ne tik Rusijos atžvilgių, ne tik, sakykime, kitų šalių atžvilgių. Aš vis netaip šiandien atradau jo kontaktus Ukrainoje, kuris daugybė su žmonių bendravo. Bet visus šitos dalykus, šitie visi dalykai, ką darė Leonidas, kažkada buvo labai gerai įvardinti vieno tokio fondo, kuris veikė Lietuvoje vardu, tai Leonidas buvo visų pirma atviros Lietuvos visiems ir šitą ir aplinkinėms ir kartu raginau visus Lietuvos piliečius tokius būti atviros Lietuvos ambasadorium. Tai jeigu norim, kad mūsyse liktų šiek tiek Leonido, tai manau, kad mes nelabai turim alternatyvų tom idėjom, kurias puoselėjo Leonidas. Ar bus klausimų? Gerai, tai tada atidėkim klausimus mūsų pokalbio tęsiniui. Aš labai tikiuosi, kad čia pokalbis nesibaigia, jis tęsis. Aš manau, verta apie Leonidą kalbėti toliau. Ačiū Jums visiems, ačiū labai. Alvydas Ikžentaitis, Gintautas Mažeikis, Arūnas Gelūnas, aš esu Rytis Zemkauskas. Ačiū, sėkmės Klaipėdos knygų mugiai. Thank you.